Noriu visiems padėkoti. Ačiū, kad čia esate. Ačiū savo tėvams, kurie čia yra. Mama pirmą kartą. Mamos yra debiutas mano baigiamuosiuose. Labai norėčiau iš tikrųjų padėkoti savo dėstytojui, Steponui, kuris visada mane ramina, visada palaiko, visada išklauso ir patarė. Tikrai, tikrai labai, labai ačiū už tai. Norėčiau padėkoti savo mylimam vaikinui, kuris yra čia. Irgi manęs atėjo paklausyti. Jisai mane visus metus, žinokit, matė tokiam stresui. Tai labai ačiū tau, kad neišpratėjai. Labai noriu pasakyti ačiū didelį savo draugams, visiems, kurie yra čia, visiems mano draugams, jūs mane labai labai palaikėt. Labai gera buvo su jumis studijuoti, dirbti, būti, leisti laiką. Ir norėčiau išskirti vieną žmogų, kuris man labai labai padėjo šiais metais. Turbūt matė mane visokią,
palaikė mane labiausiai kaip galėjo, apliftino mane visai kaip galėjo, tai yra mane labai labai ačiū tau. Labai noriu padėkoti visam chorui, visiems muzikantam, visiems, ar nieko nepamiršau, taip, visiems muzikantams, visai savo šeimai. Labai gera stovėti čia ir iš tikrųjų tikėti savo dievais, o ne kažkokiais, kurie yra standartiškai nupaišyti. Tai aš labai tikiu visata ir tikiu, kad jinai mus atveda ten, kur turime būti ir aš turiu čia būti. Ir gal tai yra kažko gražaus, labai didelė pradžia. Tai tikėkit, mylėkit save, klausykit savęs, manifestuokit. Ir būkit visi laimingi. Labai didelį ačiū pasikeiti garsui, tai Justui ir Pauliui, Justas Rimkus ir Paulius Tonkus. Ir taip pat šviesoms Linas Rubinas. Kaip gražiai čia viskas. Ir labai ačiū visiems fotografams, filmuotojams, kurie esate čia. Ir ką, šiandien ne pabaiga, o kažko pradžia. Tai tiesiog tikėkim tom pradžiom. Ačiū labai.